buvo rašęs man, kad atvyks 7:30. Prašė palaukti, nežiūrint į tai, kad aš sakau, laukiu nuo 17 iki 18 valandos, nes esu labai užsiėmęs. Tai va, eilinį kartą įsitikinau posakiu, kad traukinys šikančių nelaukia ir jeigu traukinys laukia, tai šikantys net neskuba. Taip kad traukinys šikančių nelauks. Pasakyta nuo 5 iki 6 vakaro ir viskas. Nespėjot. Jūsų problema, nes kaip sakiau, nuo to priklauso visa jūsų ta ateitis, būsimų kartų ateitis. Tiek žinių. Ir į elektroninį paštą parašytos atmaskės, šiandien negaliu. Arba pasikeitė planai. Gal ir visai neparašyta, netvyko ir skansami. Reiškia, kad jūs negerbėt. Tu nesilaikot savo duoto žodžio, jums nusispjauti kitų gaištamą laiką, konkrečiai mano laiką gaištamą dėl jūsų. Taip kad tos atmaskės parašymai netperka jūsų kalties. O taip, taip, aš jau pretenziją reiškiu. Nes ne kartą, ne du ir ne tris esu sakęs kelionėse. Nesinaudoju letiponu, internetu ir nėra galimybės man pasitikrinti elektroninį paštą, ką jis ten parašyt ar neparašyt. Taip kad kažkaip taip.